labai noriu šuniuko. Dažnoje šeimoje taip nutinka. Nepirkite šuniuko tik vaikams. Atsakingi lieka suaugusieji. Ar užteks jam vietos, lėšų ir dėmesio jūsų namuose? Kiekviena veislė turi savo ypatumus, specifinės sveikatos problemas. Nelegalūs daugintojai šuniukus laiko baisiomis sąlygomis, kergia be paliovos, neatlieka jokių sveikatos tyrimų, kai tik tampa nepelningi, seni atiduodami. Legaliuose veislynuose dažniausiai veisiami tik vienos veislės šuniukai, parduodami tik sveiki, vakcinuoti, su kilmės dokumentais. Tai reiškia, kad veisėjas prisiima visą atsakomybę už veislės grynumą. Nelegalių daugyklų rezultatą – tai pilni gyvūnų globos namai ir šuniukų ir kačiukų, kurie taip pat nori jūsų dėmesio ir namų. Todėl viską apsvarstykite ir pasirinkite atsakingai.